Gerą pavakarę visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. Malonu, kad nusprendėte šį šeštadienio laiką praleisti su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Sveikinamės iš Telšius, bet didžioji dalis tų taškų atkeliavo antroje mačo pusėje. Kantoninas pelno didelis skaičius, nes išsimestas buvo 31 tolimas metimas. Aurimas Majauskas su apsauginėmis ne tik pagal turnyrinę lentelę turi panašumų. Vienodas pergalių pralaimėjimų balansas, dabar 2+1. Hurmonavičiaus greitas, geras perdamas, Larsonas keliauja. Galime kalbėti apie taktikas, apie ką nori. Tada viskas netenka prasmės. Vidutiniškai net 77 taškų, Gargždų rezultatumas yra kiek didesnis, bet tas skirtumas šio žaidėjo. Dabar jis bendromis pastangomis su komanda apsigina. Hawkinsas jau priekyje, dar du taškai. Laimono Seklinskas neprasižengė ten amerikietis. Čia pakankamai geras tolimas metimas, jis yra netaiklus, bet trys taškai. Brunkė, gera proga jam, netaikliai meta jis. Bet na, Mažeikių tie geri metimai iš tikrųjų iš toli, kurie įspūdingų ir kol kas gražiausių šių rungtynių epizodų. Brunkės dėjimas, čia trys taškai ramiai sėdi krepšyje. Tada paskutinė pirmosios rungtynių pusės minutė. Kurmanavičius prieš Gecevičių, Hawkinsas, ten jau pražanga ir dar du taškai. Serija nutraukė, bet Mažeikių pataikymas iš toli 15. Bet Mažeikiai iš tų 19 atkovojo 8 kamuolius visų čempionato ekipų. Kurmanavičius, galbūt dabar 3 taškai. Ir nu, mes toliau galime stebėti rungtynes ir Martynas Gecevičius gražus jokšį. Tai nutiko spalio 22-ąją Šiauliuose, kuomet buvo laimėta 97-79. Justas Furmanavičius. Kantoninas spėja išsimesti kamuolį ir Enrikas Paliukėnas. Kantoninas 3 taškai su pražanga. Čia dar vienas taiklus metimas. Minėjau, ketvirtajame kėlinyje ši komanda subirėjo pralaimėdama tą ketvirtą kėlinį 9-32 rungtynėse. 6 pralaimėjimai iš eilės. Dabar metimos iš toli Borisas Embala. Jomantas prieš Niką Vordą. Jomantas puikiai žaidžia, tiesiog savo ramiai sutvarko. 9 žaidėjų rotacija, viskas 77-66.